Sveiki, ačiū, kad užsukote Piliponytės jų kanalą, mano vardas Lorijana. Čia aš kuriu ir dalinuosi su jumis. Šis siksiusiu štai tokias kelnes, pasibraižiau eskizą. Iškart paimsiu štai iš tokio Otobre žurnalo 2018 penktas mėnuo. Kelnes atrodytų štai šitaip, numeris 15, vadinasi Cozy Fit. Išmirą ėmiau 46 šitų kelnių. Aš jau jas ir pasikoregavus, nes esu siūlus anksčiau iš jodos, tokios pat medžiagos, tik jodos. Medžiaga tai būtų linas su kotonu, man jos labai patinka, labai smagiai nešiojasi. Tai va dabar užsimaniau tamsiai žalios spalvos, tai va siūsiu iš jų, bet aišku, esu siūlus ne tik tai kelnes, esu siūlus ir marškinius, ir švarką. Netgi esu siuvus ir tokią tašę, neatsimenu ar rodžiau kanale, bet irgi esu siuvus. Tai labai labai smagi medžiaga ir labai smagiai nešiojasi ir va dabar noriu dar pakartoti tas pačias kelnes, tik jau iš kito atspalvio ir tuo pačiu pasidalinti su jumis. Tai jeigu įdomu, žiūrėkit toliau, parodysiu visą procesą ir galima pradėti. Na ir štai mano iškarpa ir norėčiau truputėlį pakalbėti, kaip aš ją pakoregavau. Čia yra užpakalinė kelnių dalis. Ir ties vat, šitą liniją aš ją praplatinau, dadėjau 1,5 cm, kad kaip atsisėsiu, užpakaliukas jaustųsi patogiai. O ties juosmeniu, juosmens nedarysiu taip atskirai kaip čia parodyta, o darysiu vientisą. Į viršų dadėsiu papildomą 7-8 cm, taip užlenksiu, dėsiu juostelę ir į vidų dėsiu gumą. Bent aš taip dariau prieš tai savo kelnėse ir man toks būdas patiko ir tuo pačiu pasidalinsiu ir su jumis. Tai jūs jau žiūrėkit, jeigu darysit kažką panašaus, koksai būdas jums patogiau. Bet iš tikrųjų tai tuo pačiu ir sutaupysiu medžiagos, nes šita medžiaga pas mane yra tik tai 1,10 m į plotį. Tokia nestandartinė, taip kaip būna 1,40 m. Tai truputėlį mažai medžiagos gaunasi. Ir iš šonų dar papildomai paliksiu po 1 cm ir viską šitą prasiūsiu ant overloko. Aišku, aš jas truputėlį darysiu trumpesnės, negu jos iš tikrųjų būtų. Aprašyme paliksiu savo išmatavimus. Jeigu kas siūsit kažką panašaus, tai galėsit orientuotis į tai. O aš ant mano išmeros, aš jas patrumpinau, kad ilgis kelnių man gausis iki kauliuko. Iš lino kelnės tokios trumputės labai patinkausis per blauzdas platesnės, o į galą truputėlį siaurėjančios. Apačioje taip pat paliksiu papildomos medžiagos apie 1 cm, nes žadu dėti juostelę ir užlenkusi vidų taip gražiai prasiūti. Tai vat tiek. Ir į ką dar siūlyčiau atkreipti dėmesį, tai kaip persibraižinėsit iškarpą, būtinai nepamiršti šitos išilginės linijos, dėl to, kad jinai mums duota tam, kad mes taisyklingai iškarpą užsidėtume ant medžiagos. Nes šita išilginė linija turi eiti lygiai taip, kaip medžiagos ilgis, dėl to, kad jeigu mes ką nors padarysim ne taip, tai klešnė išsikirpus gali suktis aplink mūsų koją. Tai vat būtinai atkreipti dėmesį. Dar noriu pasakyti, kad atsižymėjau liniją, ten, kur bus mano juosmuo, tai kad aš jo tiksliai nepamėščiau, kur aš jį darysiu, tai pasiėmiau taip fasiūlą ir dar sudiksniuosiu su siūlu, atsižymėsiu šitą liniją. Ir taip vat padarysiu ant visų šitų pusių, dėl to, kad idealiai gali nusivalyti ir nenoriu pamesti linijos ten, kur darysis tiksliai juosmuo. Thank you.
dar norėčiau parodyti, darysiu priekinės kišenės ir aš jas darysiu truputėlį kitaip, negu parodyta aprašyme. Štai kaip jinai atrodo. Ir aš ją kaip jau išsikirpsiu, tai darysiu tokią pridedamą ir prisiūsiu ties vat, šitom va vietom. Aš taip dariau praeitose savo kelnėse, tai noriu tą patį pakartoti ir šitose, nes man labai patiko. O jūs jau žiūrėkit, kaip jums patogiau. Na ir štai vieną kišenę jau atlyginau, užlenkiau kampučius užlenkiau po centimetrą į vidų ir ties vat, šita vat linija, kur dėsis ranka šitaip, tai priklyjavau štai tokią juostelę, jin neduos taip išsitampyti šitai vat vietai, neleis taip išsitampyti. Ir vat šitokioj pozicijoj jinai prisisiūs prie kelnės. Čia va taip va dėsis ranka. Na ir ką prie jūsų, tą patį padarysiu su sekančia kišene ir parodysiu jau jums. Aišku, čia nieko sudėtingo. Bet jeigu jau rodom, tai rodom viską taip. Iš kiekvieno šono po centimetrą taip užlenkiam į vidų. Na ir štai ir antra kišenė. Aišku, dabar jas reikia abidvi sudėti. Na ir va, dabar jau tikrai abi dvi vienodai. Štai taip. Ir dabar vat jas reikės paimti priekį kelnių ir kol dar kelnės nesusiūtos, prisiūti. Einam ir kitoj parodysiu. Ir štai pasiėmiau priekį kelnių abi dvi pusės, kolikas jos viena ant kitos sudėtos. Dabar pasiemu kišenę ir atsimatuoju ten, kur norėčiau, kad jinai būtų. Ir vat taip maždaug nuo kraštelio, nes čia centimetras nusisiūs, užsilenkus. O nuo viršaus, čia kurais juosmuo, aš neprieisiu prie pat, paliksiu apie 1,5 centimetro atstumą nuo juosmens. Taip vat atsimatuoju, kad būtų vienodai. Ir aš dabar atsižymiu, kad jinai siūsis čianai. Kad galėčiau lygiai taip pat pernešti ir ant kitos dalies priekio. Tuoj parodysiu. Ir dabar apverčiam ten, kur siūsis kišenė, kitą dalį ir štai šitą vat uždedam į apačią taip. Ir vėl lygiai vienodai uždedam vieną ant kitos. Viskas lygiai, viskas vienodai. Ir dabar va taip truputėlį padaužom. Ir turėtų viskas tas pats atsižymėti ir kitoj pusėj. Tai bus mums orientyras, kad lygiai ir vienodai prisisiūtų ant abiejų pusių.
Galima, aišku, dar jau pasiryškinti. Ir dabar galim susidaikstyti abi dvi kišenės, kad nepabėgtų, ir eit ant mašinos prisiūt. Na ir štai, mergaitės, noriu parodyti, prisidaikščiau kišenę. Ir taip dabar reikės ją prisiūti aplink visą ratu. Bet prieš tai, prieš prisiuvant, reikia būtinai nepamiršti prisiūti šitos pusės atskirai, dėl to, kad jeigu prisiūsit šitą ir po to šitą reikės siūt, bus nepatogu, nes čia kur dėsis ranka. Tai vat, kaip ir dekoratyvinė gaunasi siūlė. Tai dėjau dvi tokias, vat, vieną arčiau kraštelio ir kitą vienas centimetras atstumo nuo kraštelio. Ir dabar lygiai taip pat į tas pačias linijas apsiūsiu aplink visą šitą kišenę. Štai kraštelį prisiuvau su tokia pedale. O dabar pakeičiau į paprastą pedalę ir nusiųsiu dar kartą į šitą vat liniją. Na ir štai kaip atrodo kišenė. Prisiūta jau pilnumoj. Manau, gavosi gan neblogai. Dar iš tikrųjų su smulkiu zigzagu prisiūsiu šitus kampučius. Tuo pačiu užtvirtinsiu įėjimą į kišenę, kad netaip išsitampytų. Ir tuo pačiu, kaip ir dekoratyvinis elementas, irgi gražiai žiūrėsis. Čia ant ekrano parodysiu, kokio dydžio zigzagą naudojau. O čia vat kaip jisai atrodo. Aš tą zigzagą padarau tarp šitų eilučių, taip nuo vienos eilutės iki kitos eilutės. Ir va taip va, per visus vienodai. Ir manau, gaunasi gan neblogai. Na ir dabar norėčiau pereiti prie galinės kišenės. Ir jas darysiu va tokias. Ir norėčiau tuo pačiu pasidalinti su jumis. Jos tokios neįprastos, 3D formatukai, aš sakau. Padariau kaip pavyzdį jau jum parodyti, ką aš turiu omenyje. O sekančią, va dabar iškart parodysiu, kaip aš tai padariau. Čia iškarpa kurduota prie kelnių galinės kišenės. Tai aš ją persipaišiau ant medžiagos iš tos katros darysiu. Ir apačioje palikau 1 cm, o iš šonų po 2 cm. O viršui dadėjau 4 ir pusę cm taip užlenkiau į vidų. Tai vat, jinai bus tokia vat. Štai va. Ir dabar mums reikia paimti metrą ir išsimatuoti nuo šito atstumo, kur va čia va tie 3 cm dasideda. Nuo šito atstumo aplink visą šitą, kiek yra centimetrų. Tai pas mane turėtų gautis 49 cm. Ir dabar mums reikia, aš jau pasiruošiu, juostelę darysiu 5 cm pločio. Ir kaip rodžiau, mums reikia 49 cm medžiagos ilgio. Bet aš dar plius dadėsiu 1 cm, nes viršui lenksis tai apie 50 cm viso. Tai dabar vat matuoju. Tai vat per pusę. Čia vat gaunasi. Aš jau atsižymėjau, kad čia yra 5 cm. Dabar va taip nukerpu. Reikia atsižymėti
medžiagos viduriuką, taifą. Ir kišenę padalinsiu irgi į per pusę, kad irgi atrastume viduriuką. Man labai taip lengvai gaunasi, nes kai lino medžiaga, tai matosi viskas. Ir dabar šitą juostelę reikės pridaikstyti prie kišenės, bet iš gerosios pusės. Štai šitaip. Nes čia va mano blogoji pusė, o čia va geroji pusė. Tai dabar viduriuką kišenės su viduriuku šitos medžiagos taifa. Atsižymiu ir sudaikstau. Kai daisim iki kraštelio, štai čianai, nuo kraštelio paliksim 1 cm atstumą iš viršaus ir iš šono, taip. Štai. Na štai, ir atsižymėjom tą kampelį tokį, ir dabar šitą juostelę daryti reikia ir įkirpti ties 1 cm atstumo, va taip. Ir štai taip praskiriam. Ir vat gaunasi toks vat gražus kampelis. Dabar su adatėlėm susidaikstom, kad šitą užtvirtinti. Nes tada bus patogiau prisiūti. Su mašina. Štai taip. Sulyginam šitus kampučius ir va taip praskiriam. Ir va kaip atrodo. Ir lygiai tą patį padarom su šita puse. Ir dabar 1 cm atstumo nuo kraštelio, taip reikės apsiūti aplink šitą duotą juostelę. Bet iš pradžių reikia susitvarkyti viršų juostelės. Ir aš ją taip atsimatuoju 0,5 cm, užlenkiu į vidų ir dar kartą 0,5 cm. Taip maždaug reikia žiūrėti. Ir nusiūti tiesią siūlę. Taip mes sutvarkysim šitos juostelės viršų ir jisai gražiai atrodys šitokioj pozicijoje. Nes mes šitą kišenės viršų dar apgaupsim, bet aišku, viską parodysiu iš eilės. Dabar svarbiausia, reikia susitvarkyti kraštelį šitos juostelės. Šitos pusės ir šitos pusės taip pat. Na ir va vėl taip pat. 0,5 cm ir 0,5 cm. Aišku, jeigu lieka papildomos medžiagos, nes aš truputėlį daugiau juostelės iškirpau, nes maža ką. Nukirpti mes visą laiką spėsim, kaip sakau. Tai va, tai tą papildomą nukirpti reikia medžiagos likutį, jeigu jo lieka. Na ir va kaip atrodo, ir dabar reikia pirmą susiūti šitos juostelės viršų, o po to prisiūti jau juostelę. 1 cm atstumo nuo krašto. Na ir štai kaip atrodo prisiūta juostelė. Čia vat tie kampučiai. Ir dabar reikia vat taifą nukirpti, paliksiu 0,5 cm kraštelio, tik tai tai taifą nedaėjus prie šitos svalinijos, taip įkerpu, kad būtų patogu apsisukti. Ir nukerpu kraštelį, palieku tik tai 0,5 cm. Na ir va, kraštelį nukirpau, štai kaip atrodo. Ir dabar galim išversti ir pasižiūrėti, kaip atrodo kampučiai, ar gerai gavosi susiūt. Na, atrodo neblogai, bet prieš tai dar reikia susiūti šitus kraštelius. Tai va taip reikia užlenkti į vidų, apgaupti šitą
likusią viršaus kišenę. Taip. Ir iš šitos pusės iki kraštelio, vat kiek jinai yra 3 cm, tai tiek ir prasiūti, vat, iš abiejų pusių. Na ir štai kaip atrodo susiūtas viršus abiejų kraštų. Ir dabar vat jį reikia taip pat gražiai išverst. Ir štai kaip atrodo viduj kišenės. Ir štai kaip atrodo išoriai. Dar iš tikrųjų pamiršau paminėti prieš prisiuvant šitą kraštelį viršaus kišenės. Juostelę reikia atlenkti irgi 1 cm į vidų, kad irgi būtų gražus kraštelis išoriai. Kažkaip pamiršau iš karto jums pasakyti ir pati tai padaryti. Tai vat dabar pasiemus lygintuvą, atsimatavau 1 cm ir vat taip gražiai ratu aš jį visą atlyginau. Nu ir kad dabar jisai gražiai žiūrėtųsi, pralyginam, kad viskas gražiai užsifiksuotų. Štai taip. O ties šitais kampeliais taip pat sujungiam vieną su kitu kampelį ir padarom trikampiuką. Ir jau va čia va susiformuoja toksai va trikampiukas. Būsimos kišenės. Štai taip pat lygiai padarom ir su šita puse. Na ir manau, kad žiūrisi gan neblogai. Ir dabar reikia pirmą sutvirtinti viršų kišenės, o tada bus jau galima nusiūti ir kraštelį aplinkui taifą. Ir kišenė bus sutvarkyta ir galima bus ją tada jau prisiūti prie kelnės. Na ir štai, nuo šito kraštelio iki šito kraštelio prasiuvau tiesią liniją iš gerosios pusės, va kaip atrodo. Ir dabar pakeisiu pedalę iš paprastos, štai į tokią. Na ir dabar porą milimetrų nuo kraštelio prasiūsiu aplink visą šitą kraštelį. Na ir štai kišenė jau visa apsiūta. Ten, kur siūsis kišenė, aš lygiai taip pat atsižymėjau ir pernešiau šitą atsižymėjimą ant kitos pusės. Lygiai taip pat, kaip rodžiau prieš taip su priekinėm kišenėm. Pasižymėjau kraštus, lygiai tokius pačius, kaip šitos kišenės dydis. Ir dabar šitą juostelę reikės taip pat paimti ir prisidaikstyti. Ties va šitų kampučių, taip pagaunam trikampiuką. Ir matot, koks įgaunasi kampelis jau gražus. Ir kaip prisiūsim šitą kišenę, vat, jinai tas kamputis vat, lygiai taip pat atrodys gražiai. Na ir štai kaip atrodo kišenė, žiūrisi tikrai gan neblogai, čia vat tie kampučiai irgi atrodo simpatiškai ir pasikartosiu tokias kišenėse sudarius prieš tai savo kelnėse ir žiūrisi tikrai įdomiai. Bet jas galima daryti ne tik tai ant kelnių, aš esu dariusi ir dar keliuose savo projektuose, marškiniuose labai įdomiai žiūrisi ir ant ašės esu panaudojus tokios stiliaus kišenę. Ir žiūrisi tikrai gan neįprastai ir įdomiai. Ne taip, kaip būtų paprasta kišenė. Na va, parodžiau ir tokį būdą, o jūs jau žiūrėkit, kas jums patogiau. Ar paprasta kišenė, ar tokia, kaip sakau, neįprasta. Na ir dabar reikia tik tai išlyginti šitą kišenę, kad kampučiai įgautų gražią formą. Na ir štai kaip gražiai ir įdomiai žiūrisi.
Na ir štai, kelnes jau surinkau, bet tai padariau už kameros, nes nieko ypatingo čia nėra. Apmėčiau overlooku ir tiek. Bet norėčiau parodyti, kaip sutvarkysiu juosmenį, nes sakiau, kad dėsiu juostelę. Tai juostelė atrodytų štai taip. Jos plotis yra 2 cm. Ir dėsiu dar štai tokią elastinę gumą. Elastinės gumos plotis yra 2,5 cm. Nes juosmuo tikrai labai gaunasi platus, bet kaip su guma, tai viskas taip gražiai susirenka ir gražiai žiūrisi. Tai vat, šitą juostelę aš jau sutvarkiau ir kelnių apačią. Kaip ir sakiau, kad dėsiu irgi juostelę, tai vat kaip jinai atrodo viduje. Apsiuvau juostelę ir užlenkiau vidų su taifa 1 cm. Ir vat kaip įdomiai žiūrisi. Bent man tai labai labai gražu. Tai vat lygiai taip pat žadu apsiūti šitą juostelę juosmenį. Ir kaip apsiūsiu juosmenį, tada dar darysiu 2 kilputes, kad į jas galėčiau įdėti irgi juostelę. Tik dėsiu juostelę truputėlį siauresnę, bet tokią pačią kaip vat šita, vat, centimetro pločio. Tai vat. Ir jinai taip vat turėtų gražiai žiūrėtis. Tai darysiu 2 kilputes, bet prieš tai apsitvarkysiu su šita juostelė aplinkui. Ir kaip jau šitą viską padarysiu, tada galėsim jau dėti ir gumą. Nu ką, bet viskas iš eilės. Pirmą apsiūsiu juostelę. Tai galim pradėti. Juostelės reikia atsimatuoti tiek pat, kiek eina juosmuo. Ir palikti papildomai apie 1,5 cm iš šonų. Tai vat taip maždaug. Ir dabar juostelę tarpusavį susiūti. Ir po to gražiai viską pridaikstyti prie juosmens. Ir vat taip juostelę išversti į blogąją pusę ir gerąją pusę uždėti ant gerosios pusės kelnių. Pusę centimetro nuo kraštelio, tai prasiūnam tiesią siūlę aplink visą šitą vat juostelę, kad pritvirtinti ją prie juosmens. Na ir štai juostelė jau prisiūta, va kaip atrodo. Dabar reikia su lygintuvu gražiai ją pralygit. Na ir štai kaip atrodo atlygita juostelė. Dabar reikia užlenkti juosmenį į kitos vietos, kur atsižymėjau vat šitą vat liniją, kad čia vat galas ar kitaip sakant pradžia juosmens. Tai dabar aš paimu šitaip va ir su šitą vat liniją taip atlyginu. Atkartoju tokį pat kontūrą, kaip vat eitų juosmuo. Tai vat, kam aš dėjau šitą siūlą, nes jeigu būčiau nupaišęs su kreidele, tai kreidelė jau būtų senai dingus. O dabar vat turiu orientyrą, iki kur man reikia atlenkti šitą vat mūsų juosmenį. Ir vat taip aplinkui ratu. Na ir štai kaip atrodo sutvarkytas juosmuo. Aišku, dar nesusiūta, bet vat jau kaip atrodo. Ir viduj, manau, žiūrisi tikrai neblogai. Bet prieš prisiuvant juosmenį dar noriu padaryti 2 kilputes, nes sakiau, dėsiu irgi juostelę į vidų. Papildomą kaip aksesuarą tokį. Tai kilputes darysiu 1,5 cm dydžio ir taip vat nuo viduriuko vat šito sujungimo taip nutolsiu gal irgi 1,5 cm nuo vieno kraštelio ir kito kraštelio. Ir kaip padarysiu kilputes, bus tada jau galima prisiūti ir juosmenį. Bet pilnumoji juosmens nesusiūsiu. Paliksiu štai maždaug apie 7-8 cm skilutę, per kurią bus galima įverti ir gumą. Na ir štai pasižymėjau, kur darysiu 2 kilputes.
iš kitos medžiagos pusės prikirlijavau tokį trikotažinį flizeliną. Tai duos tvirtumo medžiagai ir kilputei bus geriau pasidaryti. Na ir pas mane automatinė sagų kilpų pedalė, tai man truputėlį bus lengviau tai padaryti, kad būtų lygiai abi dvi vienodos. Štai kaip gavosi abi dvi kilputės, manau, žiūrisi gan neblogai. Na ir štai mergaitės užbaigtos jau kelnės. Gumą ir šniuriuką įvėriau už kameros, neparodžiau šito jums, bet turbūt nesudarys sunkumo jums tai pačioms padaryti, nes tikrai nėra nieko čia sudėtingo. Nes nenoriu, kad tas mano filmukas prailgtų ir taip jau labai ilgas gausis. Ir čia vat tas vat laisvumas, kai sakiau, kad susirinks ant gumytės ir gražiai atrodys. Ir gautų rezultatų tikrai esu patenkinta. Kas dar noriu parodyti? Galinės kišenės. Jas irgi taip su tokiam kilputėm užtvirtinau, kad taip neatviptų jos. Aš prieš tai dariau savo kelnėm lygiai taip pat ir šitom tą patį padariau. Bet aišku, tai irgi jums neparodžiau, nes padariau už kameros, bet jeigu įdomu, pakomentuokit, tai būtinai parodysiu, bet čia nieko sudėtingo nėra. Tai vat tiek. Na ir ką dar noriu parodyti, kaip kelnės žiūrisi ant manęs. Ir ačiū už žiūrėjimą ir iki kitų susitikimų. Ate!